Mažų kainų vaistinių tinklas Camelia ne tik nuolat investuoja į savo specialistų kompetencijų tobulinimą, bet ir semiasi tarptautinės patirties bei ją pritaiko Lietuvos realijoms. Camelia surengtoje vaistininko konferencijoje apsilankiusi Kroatijos vaistinių tinklo generalinė direktorė Vesna Klenjak pristatė ne tik šios šalies aktualijas bei patirtį, bet ir kompetencijų ugdymui skirtą žemėlapį. Atvykau, kad apsikeistumėme patirtimi su kolegomis iš Camelios vaistinių. Kai kurie vaistinių tinklai ir organizacija, kurioje aš dirbu, ir Camelia, prisijima atsakomybę bei gerina savo darbuotojų profesinę kompetenciją. Kompetencija leidžia atlikti darbą kaip pridera. Farmacininko kompetencija paremta žiniomis, įgūdžiais ir požiūriu. Pasaulinė kompetencijų sistema parodė būdą, kaip pamatuoti, plėtoti, nustatyti savo kompetencijas. Kaip mes rūpinamės pacientu, jo sveikata, tai pagrindiniai dalykai farmacijoje. Camelios vaistinių tinklas – labai gerai organizuotas tinklas. Camelios vaistininkai turi kompetencijos, gali suteikti aukštos kokybės paslaugas. Vaistinių tinklo Camelia kvietimu Lietuvoje apsilankiusi viešnia konferencijos metu pabrėžė, kad farmacinės rūpybos paslaugos reikšmingos, nes padeda pasiekti geresnių gydymo rezultatų ir prisideda prie pacientų gyvenimo kokybės. Nuolat tobulindami savo vaistininkų kompetencijas, bendradarbiaujame su kolegomis iš viso pasaulio. Šiandien labai džiaugiamės pristatydami savo viešnę, kurios įžvalgos ir kompetencijos padės Camelia tobulinimui. Puikiai suprantame, kad mūsų vaistininkų žinios tiesiogiai įtakoja mūsų pacientų gerovę ir gyvenimo kokybę. Dėl to kiekvienais metais organizuojame savo vaistininkų mokymus, į kuriuos investuojame 500 000 eurų. Camelia vaistininkai pirmieji išklausė kursus specialioms kompetencijoms įgyti. Jie ne tik konsultuoja pacientus apie vaistus bei racionalų jų vartojimą, bet ir daugiau dėmesio skiria sergantiems lėtinėmis ligomis.